Nee, Mann, nee, Mann! Į tris dėžės, tris moliūgus, Helovino special. Su mumis mes turime vaiduoklių medžiotoją, Miroslavą. Neaišku, ką tokį. Artūrą. Gedviną gabelį iš Minecrafto žmogvorą. Mūsų svečia su Eglės Jurgaitytės kostiumu. Labai gerai padarytas. Ir turim Laurą Ledai. Ir aš čia Andrius Pilžūnas. Tas iš X-Men. Palaik, tu aukščiau gali biškai, ar tu ten žemas? Gerai. Nu, kuris geriausias? Kuris geriausias, kurį jo nepasirinksi, tikėkimės. Aš šitą Artūrą atiduočiau. Ne, aš šitą Artūrą šitą. Bet tas Artūrui labiau tiktų. Labiau tiktų? Artūras Varkščiukas šiandien. Gal ten papildoma galva? Gerai, tai abonė, šitą. Šitą jame, Artūrai? Bet man reikės padėti, nes aš rankų neturiu. Viskas gerai, viskas gerai. O tai kas šiandien ranka? Tai jeigu aš paleisiu, tai žinai, galva nukris. Galva nukris. Nu tai kaip aš būdu? Ašgi dar pats nupjoviau. Palaikai kuši. Bet man Eglė liepia šitą rinktis, kad man, kas aš ten būtų gerai. Aš galiu čia į vidų. Perpiu į žemę. Tu šitą rinktis. Kuri? Moliūga? Šitą? Aš šitą? Taip. Sakai? Taip. Oi, nu čia klasikų klasika jau. Eglė, aš šiaip realiai nežinau, kas čia yra. Aš galvojau, gal čia skanu labai. Man negaila. Čia labai gaivinantis, bet labai smirdantis dalykas. Tai blogai. O, wow. Kurodis man. Laura, kur nekenčiai. Ne, skonis nieko, kol neužuodi. Tada. Oh, shit. Blamba, ir taip kvailai atrodo, tai dar kvailiau atrodys. Taigi nepajausi skonio, jeigu nosi užsikimš. Aš kad neužuost. Aš noriu paragauti, bet ir noriu jūs skonio. Kaip ta skyščio tekstūra jaučiasi? Pala, jeigu čia atsukai, išbėgs kas nors? Smegenai išgaruos. Ką man reik daryti, užsimert? O, dieve. Bet aš nemadau. Gražus. Nu, pamirksai. Na, kutame ant tokio. Gerai, karočia, next up. Jeigu jums įdomu, iš kur yra mūsų kostiumai, tai būtinai pažiūrėkite mūsų praeitą video ir sužinosit, iš kur yra toks gražus Eglės Jurgaitytės kostiumas. Nu ir Miros čia toks įdomiai. Plauk. Kaip jūs su tais plaukais gyvenat? Tai aš gal šitą. Aš jau pirma buvau. Tai tavo taktika visad žinomas, kur Eglė pirma. Aš pirma. Tu nori irgi šito? Ar aš to noriu, Mira? Nežinau, kas ten. Aš jau man darin. Ne, gerai, aš jau ką. Gerai, tai pasieičiam. Gerai. Jo, šitą aš jau. Tai ką dabar, parodom, ką išsirinkom. Gerai, ką tu čia veiki? Ką? Ką aš išsirinkau? Na. Kam tu sakai? Tu dėl to nepatiksi? Dalia visą laiką atėna šitim. Nu tai mano jau išdavė. Tai aišku. Tai tu tikrai nenori cinamonėlio. Sakai, kad gerai ką tik. Nu žiūrėjai, skanu cinamonas. Tai pabandom buvo. Tai tu bandyk. Nebandyk, aš pažiūrėsiu ir pagalvosiu. Nebėga kažkaip daugiau. Tu dar iš tą challenge? Ne. Aš tau siūlau, one in a lifetime experience. Būtų mažas rūkštelis, turėtų daug. Ajau. Laura heitina šiandien, primenu. Artūras galvo pametis. Jau darau. Jau beveik buvo. Nu, tu sutvarkėjai. Neįmonė, neįmonė! Oh my god. Sveiki, sveiki, sveiki. Mūsų linksmiausias, žinai, narys. Nebijai mano nagų. Jisai? Žiūrėk, tavo nagų. Oi. Aš nepastebėjau. Hopau. Hopau. Kalbant apie nagus, nu kurim yra rinkės.
Ai, jau renkame savo, o kas ten yra, papasakot man. Aš tai pasirinksiu šitą vatą, jaučiu. Oh my god, gert krauja? Jo, sen. Gerti, aš taip pat tave padursiu ir kraujas išbėgs dar. O ne, kraujuoja žmogus svoris iš Minecraft'o. Norime pasakyti visiems, kad šį mūsų produktą nubalsavo mūsų fanai Facebook'e. Taip būtinai ten prisijungti, jeigu norite dar nulemti kokių nors prekių. Kokiu nors produktu ar kažko, ką mes turėsime išsirinkti ir kentėti. Ta, man atrodo, kentėsi, ne? Ar kentėsi ar ne, bet pirštinės tikrai reiks nusiimti. Mes turime... Nagučius! Nagus. O kur geras daiktas? Tai čia? Nu, pasirodyk, Miroslavai. Damn, son, look at that. Kaip ten žiūri? Gerai, aš šitą. Kodėl, pavyzdžiui? Aš jutau, aš taip. Žinai, a, man patinka stabilumas, žinai, aš pasirinksiu gal... A, tą pačią. Šitą. O mes jam turim padėti, ar jam turim trukdyti? Trukdyti. Trukdyti. Tai žinok, imsi ar tą, ar tą, o nėra skirtumą. Taip, Laura, tu tikrai šitą? Taip. Gerai, Arturai? Šitą tikrai. Šitą tikrai. 100%. Gerai, pažiūrėkim Lauros tada. Atidarykit mane. Man. Aš jaučiau. Aš praeitą kartą pasakiau, kad šitam bus geras, dabar pasakiau, bet čia. Bet pas tave to moteriška intuicija. Ne, čia mane, čia ne moteriška. Čia... Laura, po vieną ant kiekvieno. Palauk, Andriau. Ledai ištirpo, tęsiam žaidimą. Ir Arturui. Klasikų klasika tapęs. Fish sauce. Tai toks skausmas. Nu, tu nepilk viso. Tai nepilk viso. O, užteks, kuo? Tai kaip žinai, vaistai. Užteks. Nu. Laura, kovasi. Nenoriu, aš jaučiu. Kovasi. A, tu išgerk. A, tu išgerk. Suėmės, neturi ranką. Neturi ranką. Suėmės, gilu. Čia nematė. Aš davai čia atsuksiu. Neturi čiudelio. Tu gerk, ne, juos tik. Kom, imkšiau. Pusai gumnukas ten. Žiūrėk. Pala, duosiu kitą. Ai, fuck. Pala, paimsi? Gerai, paimsi. Kita pora. Čing, čing, čing. Vaiškinam ir žiūrim tada. Turi... Jo, ir nu ir tada sugalvosim. Gerai. Su judesiu kai stovim. Gerai. Žiūrėk, ant kurio nukris šitas, ar ne? Ta ir renkuos. Ema vidurinį, davai. Tu man irgi bandyk mest ką nors. Nu gerai, aš muštu. Tikrai šitą, gal ką nori tikrai? Galim paskinti, nežinau, kodėl pati sako. Ar dar gerai? Nu kodėl jie? Jas, jas, tai yra ne. Abu ragausim. Abu ragausim. Ne, aš. Abu ragausim tikrai. Kas čia yra? Midijo sūrime, ką? O fui, apsipyliau jau. Daug pavostit. Žiauriai atrodo, aš negaliu žiūrėti. Taim šiandien. Man duosi šaukštuką? Vastinkit. Ne, nu nėra blogai, bet toks. Jo, aš šitą rinkos. Gedi, kurį tu rinkės? Nelabai aišku, ką sakai. Vidurinį. Ir aš tau ištrauksiu. Čia. Mes turim... Jalapeno. Jalapeno. Good luck. Ponas, atdarykit, nes aš mergaitė, tai... Ir ant tos maikės, kurios nereik, tai neapsipyliu. Tu Spider-Manas! Tu netikras žmogus voras! Čia jau suvalgiai? Kur paslėpiai? Valgom. Nevalgiai. Davai dar vieną. Ne, gana. Tu kur paslėpiai? Nu kur aš galėjau paslėpti? Nieks nematė. Kažką tu čia... Reikia įsitikinimui dar vieną. Kontrolį. Gerai.
Matot, nagai pašnebė. Wow. Mira the Wizard. Eglė dabar atrodo lyg, žinai, draugiai pandėtų. Su jumis buvo Eglė Jurgaitytė. Arba tik toks kostiumas. Gediminas Gabalis, a.k.a. Spider-Man. Miroslavas Akadžeris. Ir aš, Andris Lažūnas. Oh my god. Kur čia žuvėdras krenta? Neišiesu.